Treneri, nelengvos rungtynės. Ta patys sakiau ir Kauno Žalgirio komandos treneriui. Ir kas jūsų nuomonė lėmė rezultatą šį tokį rungtynį? Detalės ant tos klaidus. To įvartį, kur praleidžiam, turėjom baudot. Ir to kontrataką niekada nebūtų atsitiko, bet nežinau, ar dar dėl to jaunimų, dėl to mažai patirtys. Bet tos situacijos mes turėjom geriau sužaist. Baudos yra tom, kad padaryti jos. Ir turėjom jos padaryti ir nebūtų to įvartį. Aš neatsimenu daug momentų, kur Kauno Žalgirį turėt prie mūsų vartų. Praktiškai progą neturėjo, tai čia yra didelį darbų nuo visų žaidėjas. Bet vieną momentą tu kažkur suklydai ir varžovų pasinaudojo. Apmaudė, aišku, tokia rungtynių pabaiga. Na, dar viena detalė, kurią atkreipiau dėmesį, kad vieninteliai legionieriai Gargždų komandoje yra ant atsarginių žaidėjų, bet jie negali žaisti. Turiu omeny jūs ir trenerį Mandinio. Irgi turėjot nuostolių ir šiandien ir tokia sudėtis buvo tokia, kad labai ir keitimų daug nelabai atliko. Aš galiu pasakyti, kad taip turim tos traumotos ar kortelės, tai nežaidė. Šiandien pilna lietuvų komanda ir dar daugiau jaunų žaidė tada eilė. Bet aš nekalbu apie tos, kur nebuvo, todėl aš manau, kad mes darom gerą vaizdą iš mūsų klubą ir iš mūsų komandos. Tikrai gerai žaidom. Turėjom ir šiek tiek momentų prie varžovų vartų, kur galėjom spręsti. Gal nebuvom taip pavojingus, kaip visada galėjotum būti, bet turėjom momentus ir sugebėjom kontroliuoti Kauno Žalgirį. Aš neturiu kalbėti apie kas nėra, kalbu apie kas yra. Ir tos žaidėjas, kur žaidė šiandien, tai superinį darbą atlieka. Sakau dar kartą, ten viena detalė, viena maža klaidėlė ir tapo didelė. Na, iš klaidų mokomasi. Taip, to ir norėjom šitą metų, kad jos netaptų, jau nebe jaunos, bet taptų vyrus. Ir to situacija tai yra tapti vyrus, žinot, kaip padaryti to baudą. Bet iš tikrųjų mes labai gerai, daug fanų surinko, padėkoti jiems už gražių vakarą čia Gargžduose. Ir kad mes toliau kovosim dėl tos taškus ir tikrai mes pažadam to.